semana. Druhá po moja klanka! Ty prinjal zvlášť. Kýrie ránka. Thank you.
Seriota? Thank you.
Thank you.
Žinai, ką, vat, Andrėjau, pasitrauk iš kur tu ten eini į bandą stotis, o tu ten pasieini? Nu, tai... Tai išeik savo keliu. Klausykit, bičiai, pastraukit viens nuo kito. Atitrukdėt viens kitam.
отдыхай. Oh,